Vakar rugsėjo 6 dieną Punske lankėsi vienas tokių ryškiausių Lenkijos politikų, tai yra Teisės ir Teisingumo vadovas Jaroslavas Kačinskis. Iš tiesų susitikimas buvo labai keistas, kadangi pats Kačinskis vėlavo apie valandą ir atvykęs iš karto prieš susitikimą su lietuviais surengė spaudos konferenciją. Spaudos konferencijos metu daugiausiai dėmesio buvo skirta Lietuvos Lenkų situacijai. Apie Lenkijos lietuvius praktiškai visai nešnekėta, gal tik užsiminta apie tas lietuviškas lenteles, kurios buvo aptepliotos. Tai ir buvęs premjeras sakė mintį, kad čia yra nieko nereikšmingas incidentas, galbūt koks vienas žmogus nusipirkęs dažų nutepliojo. Nieko naujo nepasakė dėl lietuvių padėties ir net nelabai buvo laiko išsakyti visas problemas, kurios liečia Lenkijos lietuvius, o daugiau preskonferencijoje savo minėjo apie padėtį Lietuvos Lenkų ir kad reikia daryti įvairių žingsnį, kurie nuvestų dėl tų Lietuvos Lenkų padėties gerinimo, bet kelis kartus žinoma buvo pažymėjęs, kad partnerystės pagrindais, bet aš galvoju, kad partnerystės pagrindai yra suprantami savaip, tai reiškia, kad tiek lietuviai Lenkijoje gerai turės, kiek Lietuvos Lenkai turės savo įvairių teisių. Po spaudos konferencijos vyko trumpas susitikimas su Lenkijos lietuviais. Aišku, mes politiko žodžius, iš vis tą domėjimas, ypač Lietuvos Lenkų ir jiems dėmesio skirimą, mes suprantam kaip tam tikrą akibrokštą mums ir kita vertus, nuo ilgesnio laiko mes jaučiamės atsiradę įkaito vietoje. Ir tokie veiksmai politikų tik įrodo, kad taip iš tikrųjų ir yra. Mes šitą mintį, tarp kitko, išsakėm Jaroslavui Kačinskijui, kad atvykus į Lenkijos lietuvius, reiškia Lenkijos tautinę mažumą, Lenkijos piliečius, kalbama apie tėvynainius kitoje šalyje. Tai mums yra nesuprantami ir nesuvokiamas dalykas. Ponas Jaroslav Kačinski apie šitą įvykį dėl dažymo lentų pasisakęs buvo gana trumpai. Vienu žodžiu pažymėjo, kad tai vienkartinis vieno žmogaus vandalizmo atvejis. Kita vertus, išsakėm mums aktualius klausimus, būtent švietimo klausimus, kad per 10 metų pusė lietuviškų mokyklų buvo uždaryta. Aišku, Berzniko paminklas, kur iki šiandien stovi kiršinantis mūsų įsitikinimą lietuvius ir lenkus paminklas, paneriams skirtas. Dėl to, kad man atrodo, nelabai buvo susidomėjęs Lenkijos lietuvių reikalais, bet daugiau tokioj vietoj, kur gyvena Lenkijos lietuvai, tai reiškia Punsko savivaldybėje, pranešti kelias žinias arba tai, ką jis mano apie įvykius Lietuvoje ir Lietuvos Lenkų padėtį Lietuvoje. Taip pat kalbėjom apie televizijos laidas, kurios lietuviams nematomos, šitam regione nematomos. Ir vis tik kažkokio tokio supratimo mūsų problemų nesulaukėme. Išgirdom, kad tautinių mažumų situacija, reiškia Lenkijos lietuvių situacija iš dalies priklausys nuo to, kaip jausis Lietuvos Lenkai. Taip ir, sakyčiau, pasibaigė tas susitikimas. Visą laiką ne tik ponas Jaroslavas Kačinskis, bet daugelis politikų dar aštrina padėtį, nes reikia dar paminėti, kad ir ponas buvęs Lenkijos prezidentas Lechas Valensa irgi atsisakė Vytauto ordino. Taip, kad jie aštrina padėtį ir vėl žmonės supras, kad iš tikro Lietuvoje gali darytis nesamoningi, negeri dalykai, bet mes visą laiką tvirtinam, kad Lietuvos Lenkai turi tiek pat, a net biskį ir daugiau, įvairių galimybių ir daugiau teisių negu mes.